Mėsą? Devilte. Bet ne gaming. Aš esu devilte. Taip, ir atsiprašom už pašalinius garsus ir... Ir taip toliau. Norėjom pranešti, kad aš irgi pranešti. Video. Mes kurs Minecraft video. Arba ne? Arba jo. Dabar 2.14 žaidžia Minecraft. Per tamus. Dabar 2.14 žaidžia Minecraft. Niekas. Bet reiškia, filmuosim Roblox videos, tada? Roblox videos filmuosim. Jisai yra Manto TV. Jis per Roblox susivadinės. Skaitė? Ta didžioji, ta didžioji, e didžioji. Nėra tarpo. Ma didžioji. Toliau iš mažųjų. Antas. Apatinis buksnys. Ga didžioji. Toliau iš mažųjų. Aiming. Išeina D. Mantas gaming. Aš esu taip pat. Tik atviltė gaming. Kabras, jūs kad aš jau braiko dėžas. Man taip pravers. Aš jau braiko nežadžiu. Jos netie nesamonės. Jūs kad man tavo jau braiko dėžas. Oh my god. Aš miegot noriu. Ai, šabaik. Šalia manęs ir guli mano šuo. Kuris atsigeno šuo. Gerai. Ir norim pasakyti, čia atsirado tokie dalykai. Pasakyk, kada leismas. Pamatysi, kas atsirado. Kas atsirado. Mačiau iššokai. Ne, bet. Dabar jie. Va, kas atsirado. Ko aš čia? Kažkas buvo į manį sudėginę. Ko jos atsirado? Atsirėjo man. Šitie namai mano. Kur aš leidžiu tas visos mestas? 1, 2, 3, 4. Beveik 5 namai mano. Mano 3 namai. Kas manęs mailas? Nu, išvaikščiu. Man dai. Ai, žiūrėk, kaip pasakyti. Tori, kad nesamenės darom. Nesamenės darom, ai, šiuo. Turiu tylo. Tai nemalu. Dar šavrą mes į tai vadinam. Tylus metas. Wow. Turiu trečio levelio tą. Ta, daiktą, kur nebus sunkumą. Aš jį paturiu. Aš ką tik šokau per langą. Jis einam prie power. Prie power. Aš atsivadinu. Esu Viltė 1, 2, 3. Tuoj sugrįžime. Nu tai jau mes sugrįžome. Pamiršau, kad filmuoja. Ką tik? Nu. Viską filmavom? Jo. Ten nefilmavom. Bet pamiršau, kad buvau sustabdęs. Aišku. Tai va grįžom, aišku, neilgam. Beveik jūs nieko nepraleidot. Suskaitom, kad vos Viltą su Gronkiam neužmėčiau. Ir dar, kad susirinkom gerus lūtus. Varysim droną papilt. Matai? Matai. Čia kažkas jau nusišovė. Aš tai varau iš šitų kaip nori. Palauk, stovėk!
Смотрик. Варик, линия, варик, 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 варик. Ужгас он по стомку. Ладно. Это не ужгас. Сукёга, ты же гасом. Это кто сначала то? Петрус. Петрус то. Манги видом мини. Манерги. Шару. Какая мамаша, ну и гидитес? Я его получился на вагальма. Не, я как-то вожавой. Не сука, не шоу как-то. Старый кетри, скупа. Шоу там давно будет, не знаю, может. Стэн Ликус тури отбегт. Галиса мажор и грит мы пол. Темпеном? Ну, таишку. Кисно, я спросил машину. Что, прогдем пол? Какая куплинатура? То, трячелево. Вот, Антр, на Саше трэша, это же жаль. Что ты так? Мотал, мотал, мотал. Вот там он вершился. Сколько ты там, а ты? Я тоже бегал мимо. Как ты там шел, дай? На попайку. Бегал мимо. Бежка обгадён-то. За его ж муж. Мусов? Ну. Кай-кай. Что ты не мотал? Жбу, сколько жалеется голос. Что ты нервы? Что не надо бегать? Емсен? Как? Не. Там долго. Без нас оршался. Какой сгорит? Ламет? Кишт. Великий мандрик. Павапа, Саша, посъем увятый тело. Что посъем тело? Это я кто посъем? Шок, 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 варан. Жирно на лапы. Ой, ну за уман ты лип. Лип, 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 лип. Мы на лапы скинул. Лип, без манты, не знаю, куда сяса. Лип, долго, лип, лип, лип. Мы на лапы скинул. Какой? Я вам свет домашна. Класс, ёлк. А вы что-то игры и тесно? Мандрик, мандрик похоровел. Мандрик.
Va, taip ir būna. Užbuksavom. Varom po kalną. Atsimu, kaip ant šito va kalną, ant šito va bokšto. Aš viršaus buvo Domantas užstrigęs. Jo, ir aš vieną kartą buvau užstrigus. Domanto kanalas šiam kažkur atsiu. Arba ne, nereikia. Gale video pamatysiu tokį bajerį. Ir dabar, žiūrėkit, žmonės. Darom tokį bajerį. Žaidžiam vien, kol laimės. Kol paimsim pirmą vietą, dabar filmuosim. Kol laimėsim. Lempinam? Ta žmonių yra. Ble. Čia žmonių yra? Tarna, pašioj. Matei? Žemėlą pasirodė. Eik, iškirčiu. Bet tas kynas. Turiu vapsų skynų. Šiaip tai mes esam per vidurį, galima sakyti. Tai jis vėl mapą pamažė. Man tu slysti. Saugom dropą, kažkas paims iš karto šaldom. Aš tai nematau, kas jim prie dropą. Jau tavo skaupas nedamato? Ne. Tu odamato? Jo. Biškiai atšiūrį ten pareikti. Nu, aš matau tą šmūrą dropų. Na, šiandien nėra. Ram. Dar čia prie pat dropas. Tai jau, jeigu esam, tai jau viskas. Bet mes spėsime šiaip išbėgti. Čia esą lapas nori pasimk. Vietai kylaus šiaip galėtum pasimk. Įdavo, bėg pas modę greitai. Išimk ginklą iš rankos. Įdavo, drop ką tik sprogo. Huh. Nu ką, pasiruoš ginklas? Aš geresnį ginklą pasimk. Visur įsitaisyk. Antrą vietą čia įkūkį paimsim. Ir dabar mes ne. Jeigu pirmą, tai tada bus gerai. Liko 5 aktyvus. Viskai dabar. Šitų draugų dar kaip perišikta. Tai? Problema, ne. Į kovą ne, labai gerai vietoj įvyks. Ne, ant kalno. Mes čia galim užsilipti, o lapimt. A vapas toli betraukia, ne jau dėlose, ne? Tu avapi? Aš dinu. Parodik savo avapą. Irgi su tokiu pat skimu. Čia medžioklinį. Jau tu ginkau, aš lapinu. Atsitupės būk. Kami? Aišiu, aš iššojau. Netyšė. Jeigu kas turi mašingumą, tai bus sunku. O, jeigu... Atvažiuoja! Jo, vandenį nuvažiuok. Jį nuo kalno nukryto. Ten jis. Vienas. Susprogdinam jo mašiną. Šaudyk. Ne,
Žiūri, nematau. Matau, matau, matau. Kli, atsitu. Gyva? Ne. Tup, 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 tup. Matau aš jį. Ten snadžiui, kurim, ten duje. Jo, jo. О мой гад, о мой гад, о мой гад. Гельби! Гельби! Ли! Гельби! Гельби! Сколько дарма сейчас надо? Все, отсигижу, как я галею. О, давай ты бус. Эй, ты... Žiauri kova. Aš nieko neturiu. A, bet man reikia. Atvarau. Taip. Oh my god. Aš matau juos. Ne, negaliu. Fuck, bėg. Bėg. Neturiu. Trečią vietą. Nu tai gerai. Jis didelis šešių žmonių. Trečią vietą. Nu ką, hebra, šiam kartui bus tiek. Nenoriu įsitęsti, nes jums atsibos žiūrėti. Laukit kitų dalių. Jos bus gal neužilgo. O dabar beje atsidarykim šestą. Pažiūrėkim, ką gerą gavom. Nieko negavau. Ir tu pasitinkai su kitu žmogeliu. Aš tu punktu pasitinkai su kitu žmogeliu. Ir pavadinimą turbūt paliksiu aprašymę. Ir pavadinimą turbūt paliksiu aprašymę. Ir pavadinimą turbūt paliksiu aprašymę. Ir pavadinimą turbūt paliksiu aprašymę.